Įspūdžiai iš pirmųjų treniruočių ir ties kuo dirbate, pavadinkim taip? Tai pirmas 4-3 dienas buvo labiau pasiruošimas, įvedimas kūno, kad visi būtume vieno lygio ir būtume pasiruošę žaisti su kontaktu, ką šiandien darėme. Įspūdžiai, nežinau, labai labai smagu, labai faina, vis tiek žodžiu su, kartu su vyresniais žymiais žaidėjais, kurie turi labai daug patirties ir stengiuosi tai išnaudoti per kiekvieną treniruotę. Tai patarimų gauni, reiškia? Būtinai, visada. Mariu, kaip prieš tai sportavote su Artūru Javtoku, kiek dabar tos fizinės treniruotės jums galbūt net lengvos yra palyginus, nes ten labai ištvermingos atrodo? Fizinės treniruotės buvo tikrai čia lengvesnis, bet jei jūs į krepšinį ir pradedam vis tiek viską su kontaktu, yra visiškai kitas reikalas, kadangi mes be krepšinio beveik 4-5 mėnesius buvom, tai visus kitos raumenų grupės, tarkim, dirba, tai tikrai buvo nuovargis šiandien. Kaip naujas į Žalgirio treneris? Nežinau, kol kas nebendravau su treneriu, nieko negaliu pasakyti. Įspūdis pirmas bent jau. Manau, labai faina, kadangi treneris buvęs prie NBA, turintis patirties Amerikoje, įneš daug naujovių, duos man asmeniškai galbūt daug patarimų dėl pačios Amerikoje, žiūrėsim visą situaciją. Ar jau pavyktų kažkiek su Roku Jokubaičiu, būsime komandos draugus labiau susižaisti? Aišku, yra dar laikas, susižaisim, bus gerai ne tik su Roku, su Luku, su Marium. Manau, gera repeticija. Žalgiris tavo poziciją pasirašė du viena paėgų žaidėjus. Konkurencijos, nebijai konkurencijos, nebūčiau? Nebūčiau esi, Žalgirį, bijaučiau. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.